Sveiki. Noriu pakurti filmuką apie SARMus, Selective Androgen Receptor Modulators. Tai būtų lietuviškai selektyvūs androgenų modulatoriai, maždaug jungiasi su androgenų receptoriais, ar ne? Tai praktiškai lygiai tą patį daro ką ir steroidai, tik tais selektyviau. Tai reiškia, tiksliau jungiasi ten, kur reikia. Tai yra raumenys, skeletal raumenys, ar ne? Tai vietoj to, kad steroidai jungiasi daugiau, kur, pavyzdžiui, kituose audiniuose, kaip prostata, ar ne, galbūt jungiasi netgi kažkur tais smegenyse, dėl to netgi yra kai kurie steroidai, kurie praeina tą brain body barjerą, tai reiškia tiesiai nueina iki smegenų ir turi ten tokių šaltinių efektų, būtent kas susiję labiau galbūt su agresija ir tokiais dalykais. Tai va, todėl buvo, sakykime, bandoma surasti kažką tiksliau jungiantis, ar ne? Taip greičiausiai, žinoma, ne pagrindinė priežastis, ta prasme esminė priežastis, kodėl kūrė SARMus, tai kad padarytų kažką tokio labiau kaip terapija po tam tikrų ligų, galbūt, arba kaip, tarkim, vyksta senatvės kažkokie degradavimai ir tiesiog androgenai natūraliai mažėja, tai tada nori pridėti kažkokių tais papildomų androgenų išorinių būdų, ar ne, naudojant papildomą. Tai va, tai būtent todėl buvo kuriami tie SARMai, ar ne? Ir tiesiog noriu papasakoti apie jų panaudojimą, efektyvumą ir kokiu būdu juos rinktis, ar ne, nes daug yra nuomonių iš tikrųjų, gan toks, sakykime, daug kas, kai tik pasirodė, toks buvo gan įdomus dalykas, ar ne, kažkas naujo. Dabar turiu tokią nuomonę profai, maždaug, kad ganėtinai silpnas dalykas ir mažai turiu, sakykime, panaudojimo tokių kaip ir galimybių, ar ne? Prasme, mažai kur naudojamas. Tai vėlgi, kodėl tokią nuomonę susidariau, kad, tarkim, į blogesnę pusę, arba tiesiog noriu papasakoti tą prasme, kodėl būtent, ar ne, tokią nuomonę susidariau. Tai žiūriu tokį YouTube kanalą Vigorous Steve. Tai jisai daug papasakoja tikrai bioscience, biohacking informacijos, ką galima panaudoti, ta prasme, sporte. Ir tuo pačiu jisai turi tą nuomonę tokią apie SARMus. Tai jisai maždaug sako taip. SARMai čia iš vis yra kažkokia nesąmonė maždaug. Maždaug panašiai principas, kad naudot vieną metaną, vieną navarą ir panašus principas tas pats, kas maždaug nenaudot jokių leidžiamų kompaundų, tiesiog kažkokios tabletėmis pavalgyti ant durniaus ir taip tai yra kursas, ar ne, kai iš tikrųjų tas visas old schoolas pasakoja maždaug negali būti joks kursas, bet testosterono bazės, nes kiekvienas sukeltas androgenas kažkoks, bet kokį steroidą naudojant, pradės mažinti natūralų testosteroną, būtent todėl, nes mūsų ta HPT vadinama sistema taip ir veikia. Hypothalamus, pituitary testis axis, tai va, HPTA. Tai va, yra 3 liaukos ir ta visa šis sukasi, ar ne? Ir kada mes pradedam naudoti kažkokius androgenus, bet kokį steroidą, ar ne? Dekadrobolinas, nandrolono grupės, ar ne? Kažkoks tais ekupojas, ar ne? Bolda, metanas, vadinamas metandiononas. Ta prasme, tikras steroidas, jungiasi su androgenais, per didelis kiekis androgenų, duoda feedbacką į smegenis, kad reikia pradėti mažinti androgenų kiekį. O mes jį galim sumažinti tik tais vienu būdu, sumažinant testosterono kiekį. Tai va, tiesiog bus išjunginėjama HPT sistema. Todėl buvo kaip ir toks idėja kurti SARMus, kad jungtųsi tiksliau ir tas feedbackas būtų kiek įmanoma mažesnis, išvengiant vieną problemą, ar ne, HPT sistemos tokį supresinimą mažint. Ir tada kitas būdas, kad tiesiog jungtųsi ten, kur reikia, tai yra raumenyse, kauluose, vietoj to, kad keltų kažkokių daug šaltinių efektų, galbūt širdies problemams, ar ne, kraujotakos sistemoje, smegenims, prostatui ir panašiai. Tai va, tai taip maždaug susisuko tie SARMai ir pradžioje buvo įdomus dalykas daugam, tada vėlgi šiaip, nežinau, Lietuvoje tai gan mažai populiarus apskritai, bet, sakykime, užsienis, Amerika, 10 metų mes plius minus atsiliekam nuo jų, tai pas mus dabar tas toks kažkoks susidomėjimas tuo SARMu, gal tik realiai kaip ten jau atsibodęs, ten jau nebeįdomus, tai žodžiu. Tai va, tai dabar apie pliusus ir minusus ir tą tikslesnį tokį panaudojimą.
Tai iš daugiau tokios teorijos pasirinktos, kuri realiai remiasi dauguma praktika, nes tų studijų kažkokių realių. Tai iš tikrųjų ganėtinai nedaug. FDA nei vieno nepatvirtino naudoti žmonėms, tai vaistas, kurių žmonės negali naudoti, nes FDA nepatvirtino. Yra tam tikra kompanija, kuri turi patvirtinti, kas yra gerai, kas ne. Tai va, kai jums pasakys, kas yra gerai, kas ne, tai pagal tą turit ir žodžiu, dozuoti vitaminukus. Tai va. Tai žodžiu, FDA nepatvirtino jų žmonių naudojimai, tai jie gali būti naudojami tik tais tokiam teoriniui tyrinėjimui, klinikiniais tikslais galbūt ar net tyrimais atlikinėti. Ir viskas. Ir jo, tai yra kažkiek studijų ant skirtingų sarmų skirtingai atliktų. Galbūt MK2866 arba osterinas vadinamas turi daugiausia atliktų studijų ir daugiausia tų feizų praėjęs. Feiz būtų etapas. Tai yra daugiausia etapų praėję iki patvirtinimų, kad tarkim kažkokių užbaigimų studijos. Arba tiksliau žmonių studijų tai yra užbaigtų, bet turiu minėję, kad patvirtintų FDA iki žmonių naudojimų. Nes turi praeiti tam tikrus etapus, ten tarkim, kiek šalutinių efektų tai grupiai, kiek šalutinių efektų tai, per tam tikrus laiko tarpus ar dar panašiai. Tai va, tokie dalykai. Taip, toliau tęsim. Žodžiu, FDA nepatvirtinę nei vieno naudot, todėl jie tik tais studijoms tyrinėti ir panašiai, ar ne? Tai tą keep in mind, kad nėra kažkoks tai safety compoundas ir maždaug sveikas arba mažiau kažkokių šalutinių efektų turima, jeigu remiamasi į klinikinius tyrimus ir teoriją, ar ne? Tai žodžiu yra sketchy compoundas, trumpai tariant. Sketchy toksai mažai žinomas ir sunku pasakyti, ko galima tikėtis. Tai va. O toliau eina praktinis panaudojimas, kiek žmonės jų naudoja praktiškai ir realiai gali kažkokius šalutinius efektus pasakyti ir panašiai. Vėlgi, trumpalaikiai tie visi asmeniniai tokie bandymai, tyrinėjimai, panaudoja kažkokius tam tikrus kursiukus ir gali pasakyti savo nuomonę apie jį, ar ne? Tai va, iš tokių visokiausių galima pradėti susidarinėti kažkokią tais nuomonę. O ta nuomonė būtų tokia. Sarmai veikia panašiai labai kaip steroidai, labai panašiai jungiasi su tais pačiais androgenais ir sukuria vis tiek tam tikrus šalutinius efektus. Tai vat vienas iš tokių stipriausių galbūt būtų radas 140. Tai jisai turi galbūt stipriausią poveikį kepenims. Tai reiškia, kad kepenų fermentai, kaip ir nuo steroidų, kažkiek vis tiek sukils. Tad vėlgi viskas priklausomai nuo dozių ir kiek laiko laikysi tą kompoundą, ne? Tai kaip metaną kokį nors, vinstrolį ir tokius panašius steroidus naudoja 4 savaitės, 8 gal net kartais savaitės, ar ne? Kas yra daug, tikrai labai daug, tai čia turėtų būti nedaugiau. Gal netgi panašiai labai. Tai va, ir reiktų daryti kraujo tyrimus ir tikrintus tuos kepenų fermentus. Bent jau ant rado, nes tikrai ant rado pasijaus. Tai va, tas kepenų fermentų suaktyvėjimas tikrai bus didesnis negu natūralus, nenaudojant kažkokių tais chemikalų, ar ne? Tai va, tai kepenų fermentai tikrai sukils nuo rado. LGD irgi tikrai kels kažkiek kepenų fermentus, bet mažiau. Tai va, tai čia vienas dalykas, ko tikrai galima tikėtis ir kas tikrai bus. Ir tai tikrai nėra kaip, kaip kokios nors papildų kažkokios tais tabletės maždaug ten vartoja ir va toks sveikas natūralus kompoundas. Tai žodžiu, sarmai tikrai kažkas net nepanašu į tai. Tai tikrai yra labai panašu į steroidus tam tikrus, ar ne, kurie, pavyzdžiui, kaip 17-alfa alkaleitė tie steroidai, tokie kaip metanas, tas pats anadrolas, oksanmetalonas, ar ne. Tai tikrai kelia labai stipriai kepenų fermentus. Kurio palyginus, tarkim, ar ne, palyginus studijas būtų arba tą patį praktinį panaudojimą, ar ne, su kažkokia sarmų grupė ir su steroidų, vėlgi, jeigu paimtume tas pačias dozes, tai tikrai sarmai būtų sveikesnis variantas. Ar pasiektum tą patį rezultatą skirtingose dozėse, tai va čia jau yra klausimas. Ir gali būti visaip. Vienaip reaguoja, kitaip reiktų tiesiog testuoti ir bandyti. Bet realiai, tai vis tiek teorija yra ta pati, kada sarmas yra sukurtas jungtis selektyviau negu
negu steroidai. Tai tas miligramas per miligramą tikrai sarmas yra sveikesnis variantas. Tada kitame etape vėlgi pasikeis, kai tarkim nori užmesti ten labai didelį kiekį raumens, ar ne, pasakykime, kultūristinis kažkoks tai sportininkas, didelių kiekį raumens reikia, tada netgi keliant sarmų dozes didesnės, sunku pasiekti tą patį efektą galbūt, ką galėtų sukurti steroidai, ar ne? Tai va. Tai čia vėlgi praktinis toksai panaudojimas turėtų būti skirtingas ir sarmai turi tam tikrą limitą, ar ne? Tai va, tai vienas dalykas, tikrai sarmai kels kepenų fermentus, žinoma, ne visi vienodai ir priklausomai nuo dozės, bet jeigu lygint sarmus ir steroidus, tai sarmai kelia mažiau. Ypatingai lengvesni, tokie kaip LGD, ostarinas, tai tas kepenų fermentų padidėjimas bus ganėtinai mažas. Tai vėlgi, kurie praktikuojasi ar ne, tokius dalykus kaip sarmus, tai rekomenduoju kurso eigoje arba kurso gale pasidaryti kepenų fermentų tyrimus. Tie tyrimai nėra brangus ir matysit, kiek būtent tam tikro etapo laiku, tam tikros dozės metu, ar ne, ta prasme, 4 savaitės iš eilės buvo naudota po 10 mg tam tikro sarmo ir kasdien po vieną tabletę kaip pavyzdys ir matysi, kiek kepenų žalos yra padaryta. Tad vėlgi kepenys toks įdomus organas, kuris super gerai regeneruojasi, atsistato, tu tiesiog daug jums poilsio. Tai nereiškia, kad reikia žudyti ir naudoti didelės dozes, bet tai geriau negu, tarkim, inkstai, kurie taip gerai nesiregeneruoja arba praktiškai labai mažai atsiregeneruoja. Tai reiškia mažai, tai tiksliau reiktų juos saugoti, ar ne? Inkstus reikia saugoti. Naudoti tokių kompoundų, kurie metabolizuojasi inkstuose ir sukelia ten žalos, ar ne? Tai va, pirmas dalykas, ką ir minėjau, ar ne? Kepenų fermentai bus labai svarbus dalykas. Bet vėlgi nuo sarmo skirtingai, ar ne? Lyginant su steroidais, sarmai vis tiek yra kaip ir sveikiau, bent jau miligramas per miligramą ir tas efektas iki tam tikro lygio. Tai reiškia, jeigu nori nuo lengvos iki vidutiniškos formos, pavadinkim tą tokį, ar ne, grubų, tai sarmai yra geresnis variantas negu steroidai. Tam tikri, jeigu miligramas per miligramą ypatingai. Pavyzdžiui, 10 mg bet kuris steroidas. Ar tai būtų anadrolas, ar tai būtų, sakykime, iš tokių tipinių, ar ne? Anadrolas, metanas, anavaras, leis bet kurį 10 mg ir sakykime, bendro raumens kažkokio prieaugio pagal studijas, tai tikrai netgi pats silpniausias ostarinas turi aplenkti juos. Tai jo, nors iš tikro anavarą lygina ganėtinai su ostarinu, bet miligramas per miligramą ostarinas turėtų būti stipresnis, bent jau iš studijų sprendžiant, žinai. Tai vat, pasak studijų. Praktinis aplikacija tokia turėtų būti, sunku pasakyti iš tikrųjų kažkokios tais realios patirties, ką mačiau, ką žmonės yra naudoja ir kokius atsakymus, tai sunku pasakyti, nes tos dozės vis būna skirtingus. Vienas ten 30 mg valgo navarų, kitas 10 mg kažkokio tais kaip pavyzdys LGD, ar ne, ir sunku pasakyti, ta prasme palyginti. Vėlgi, ten 1, 2, 3 kursas ir 3 su 4, jau negali lyginti, 3 su 4 turėtų būti grinai visiškai 2 vienodi variantai ir skirtingus pasirinkti, vienas, tarkim, navarą, kitas, tarkim, ostariną. Tai sunku tokias netgi ir studijas padaryti. Tai tokiam realiam praktiniam kažkokiam panaudojime tai tikrai dar yra sunkiau. Tai va, o toliau prieikim prie pagrindinio dalyko galbūt. Tai va, pradžioj tiksliau, ką norėjau paminėti, tai tiesiog šaltinių efektai. Tai kad sarmai taip pat turi šaltinių efektų ir stipriausi sarmai sukelia panašiai kaip ir steroidai, galbūt sveikesnis variantas, bet irgi sukuria tam tikrus šaltinius efektus, tokius kaip kepenų fermentų padidėjimus, taip pat blogojo cholesterolio mažėjimą, blogo didėjimą, gero mažėjimą, tas tipinis variantas, ar ne. Ir turi tikrai tų šaltinių efektų, ar ne. Ypatingai priklausomai nuo dozių ir panašiai. Tai šitas dalykas ir vat pagrindinį dalyką, ką noriu pasakyti, tai yra atsistatymo laikas ir supresinimo laikas. Tai reiškia tos natūralios sistemos supresinimas. Kuom skiriasi, ar ne, nuo steroidų ir sarmai. Tai esmė tame, kad sarmai, kadangi jie turi tikslesnį jungimąsi su androgenais, mažiau jungiasi ten, kur nereikia, tai reiškia, tas feedbackas sugrįžta į smegenis netoks stiprus kaip po steroidų. Tai va, todėl būtent dėl šito dalyko sarmas tikrai bus pranašesnis negu steroidas.
Vėlgi, praktinis panaudojimas šitokio ar ne variantų. Kodėl tas figūraus Steve, tarkim, nemėgsta sarmų? Nes labai realus praktinis panaudojimas, kad nieks taip nedaro. Normalūs sportininkai taip nedaro. Normalūs turiu menyje varžybiniai, ypatingai jo lygio klientai, ten tik tokie arba panašiai. Tai esmė tame, kad praktinis panaudojimas gaunasi toks tiesiog pažaist su sarmais, gaunasi tiesiog pažaidimas kažkoks. Nes esmė tame, kad tai nėra kažkoks realus kursas, kur tu turi būtinai leisti testosteroną, tai realiai gali nieko leidžiamų neleisti. Tu tiesiog lengvai pažaisi su savo hormonais ar ne, testosteronas lengvai pradės mažėti ar ne, kažkokie kiti hormonai vėlgi pradės vyruoti. Ir tas pliusas, kurį užaugs, irgi tikrai bus ganėtinai, sakykime, nuo lengvo iki vidutiniško, ganėtinai, sakykime, lengvas ar ne. Ir nutraukus, tikrai ta forma vėl sugrįžta, tau testosteronas sugrįžta atgal ganėtinai greitai, bet tai realiai gaunas toks kaip ir pasižaidimas. Ta prasme, nėra to tokio realaus kažkokio didelio raumens užaugimo, ar ne, ką galime gauti su papildomu testosteronu naudojimu, ar ne, ir savijauta vėlgi kitokia, ir daug didesnis androgenų kiekis iš dar daugiau steroidų. Tai va, todėl realus praktinis panaudojimas sarmams yra tik tais praktiškai tiems, kurie nori lengvai pažaist, vėlgi nereikia leistis, ar ne, kas tikrai daug kas nenori žaisti tokiais dalykais, kažkokiais leidžiamais elementais, ar ne, tai tiesiog lengvai pažaist. Lengvai pažaist, kažkokį turėti papildomą androgenizmą, kad augtum greičiau ir didžiausias pliusas iš sarmų realiai yra tas, kad tu nutraukus, tau testosteronas ganėtinai greitai sugrįžta, arba jeigu reiktų kažkokio papildomo atsistatymų, tai klomidas ganėtinai padaro didžiąją dalį. HCG naudojimas irgi galimas, tikrai galimas ir netgi būtų geriausias variantas naudoti ir HCG, netgi to pačio kurso metu, tarkim, naudoja sarmus ir papildomai naudoja HCG. HCG tai yra jungiasi, tai yra kaip LH mimikatorius jungiasi su siklidės esančiom ląstelėmis, kurios gamina testosteroną. Tai vat kitaip sakant, HCG arba pregnilis brandinis pavadinimas jungiasi su siklidės esančiais receptoriais ir pradeda gaminti daugiau testosterono. Tai va, kol tau natūralus pradeda mažėti per HPT sistemą, kurią minėjau, ar ne, tai čia junginėja ir pradeda gaminti tiesiogiai, ar ne. Tai nors ta HPT sistema bus kaip ir stabdoma vis tiek toliau, bet tau kraujyje bus daugiau testosterono, tai savijauta bus gera. Kaip ir neurotransmiteriai, beje, bus irgi gaminami, nes liutinizuojančių hormonų kiekis bus didesnis. Tai va, tokie būtų realūs praktiniai panaudojimai. Tai va, didžiausias pliusas vietoje ta prasme, kodėl reiktų pasirinkti sarmus, o ne steroidus. Tai vienintelis ir didžiausias pliusas yra tik tais tas, kada tu nori tiesiog lengvai pažaisti su androgenais ir lengva to bus atsistatinėti. Nes jeigu tu šauksi, tarkim, pirmas kursas bus deka kokia nors, ar ne, arba bolda, EQ, ekopois, arba tas pats, sakykime, testosteronas, kuris irgi yra kaip ir sveikiausias vadinamas, bet esmė tame, kad lėtų esterio ananteit, jis susistovės sistemą vis tiek ganėtinai ilgai. Tai po jų atsistatinėti yra sunku, nes vien nuo half-life, tai yra vadinamas half-life'as, tai kiek sistemų užsistovi tavo kraujyje, audiniuose, kiek užsistovi tam tikra medžiaga, ar ne. Tai kuo ilgiau jinai užsistovi, tuo ilgiau tau HPT sistema bus supresinama ir ta natūrali testosterono gamyba bus lėtesnė arba lėčiau atsistatant, ar ne. Tai atsistatinėti bus tikrai sunku nuo ilgų esterių, tokių kaip atminėjau, ar ne, bolda ir panašiai. Todėl sarmai puikiai tinka lengvai pažaisti ir sugrįžti į tokį ar ne natūralią būseną ant savo natūralaus testosterono. Tai užtenka lengvo PCT. Daug yra tokių, kurie net nedaro to PCT, bet šiaip PCT reikalingas. Ta prasme, vien tau pat pagreitinti tą visą sistemą, nes esmė tame, kad testosterono tu greit nepajausi sumažėjimo. Tau jis atrodys geras, tu netgi kraujo tyrimus pasidarytum, jisai bus, sakykime, ribose kažkokiose normose, ne, bet, sakykime, mažesnė pusė. Ir esmė tame, kad tu nejausi šaltinių efektų dar kokį mėnesį beveik laiko. 3 savaitės, mėnesį laiko tu nejausi šaltinių efektų. Ir tik tada prasidės, po kokių 3 savaičių prasidės kažkoks, tai, tarkim, nuotaikos kaita, seks drive'as sumažėjęs, tokie dalykai, ar ne. Estrogenų kiekis didesnis, tai būna ginekomasijos, tokie šaltinių efektai pradeda jaustis. Tai būtent
tada tu pradėsi jau šalutinius efektus. Todėl tas efektas, kada tu jauti ir kiek yra kraujyje, tai yra labai atsilieka. Ta reiktų būtinai turėti omenyje, susidarinėti savo kursus ir keitinėjant kažką, ne? Nes tarkim, tau kraujyje būna, netgi esu matęs tokių kraujo tyrimų, kur atsiunčia, kad viskas super, ta prasme, viskas jau super. Testosteronas maksimum ribose ir sekso hormonų globulinas geras, viskas atrodo ok, estrogenas normalus, irgi ribose ir bloga savijauta. Tokia savijauta lyg blogas tas testosteronas. Tai viskas, ko reikia, tiesiog dar biškai palaukti, kol įsivaikščios visur pilnai, ne, po visus organus, po pakraus pilnai sistemą, ar ne, visą tą mūsų. Tai va, tokie dalykai. Tai va, apie sarmus esminius dalykus pasakiau, tas realus praktinis panaudojimas, ko labai yra geras dalykas iš tikrųjų naujokams, kurie nori pažaisti lengvai, pajaust, koks jausmas yra ant aukštesnių androgenų, pastebėti savo natūralią testosterono sistemą, kaip jinai veikia, kaip jinai atsistato po lengvų kursiukų, ar ne. Savo savijautą pajaus, kaip jautiesi ant tų aukštų androgenų, nes kitiems būna daug tokių šalutinių efektų susijusių su, sakykime, galbūt tokia agresija, nervais ar ne, susikontroliavimu kažkokiu. Tai jo, tada tikrai sarmas turi plius. Ir netgi skaičiau didesnį negu steroidai, ar ne. Bet kada tu jau nori ten kažkokio didesnio efekto, didesnio rezultato, kada esi pasiryžęs dalyvauti galbūt varžybose, ir tai tie kursai bus ilgi, ar ne, 3-4 mėnesiai, tu negalėsi išlaikyti 4 mėnesių sarmų kursų ant normalaus testosterono, nes per 4 mėnesius sarmai numuštų testosteroną irgi daug. Tiek daug, kad praktiškai numuš beveik iki 0. Galbūt pirmą mėnesį bus ten lengvas, sakykime, gal kokia 30-40% sumažėjimas nuo natūralaus testosterono, kurio tu visiškai nepajausi pasikeitimų. Antrą mėnesį tu tik pajausi tą pirmą dalį savo mažėjimo, ar ne? Tai sakau, kokius 3 mėnesius praktiškai ant sarmų tu nejausi šalutinių efektų. Nors tas testosteronas jau bus mažas, galbūt likę tik 30% natūralaus testosterono kiekio, ar ne? Vėlgi čia priklausomai nuo dozių, tu gali ir per mėnesį sukrešinti tą testosteroną, jeigu varysi didelės dozės, ar ne? Čia, sakykime, viduriukus tuos 10-15 mg per dieną, sakykime, tokius kalbu, iki 20 maksimum, žinai. 20 ir tai yra gan stiprus, bus per 2-3 mėnesius galima sukrešinti iki 0. Tai va, jo, tokie dalykai ir skau. Tada, kai įsikėjau kažko rimčiau, tada reiktų mąstyti kažką daugiau apie rimtesnius kursus, rimtesnius atsistatymus, stebėti savo sistemą, daryti kraujo tyrimus, stebėti vaisingumą, kad neprarast ar ne, kad kepenys ir inkstai turi būti renkamasi tokie elementai, kurie kiek įmanoma sveikesni, ar ne, ypatingai stebėti, kur yra tie vaistai metabolizuojasi, kur jie metabolizuojasi, ar ne, tai reiškiasi, atrodo, ar ne, leidžiamas vaistas, suleidi ramuo profiltruoja vos ne į kraują, ar ne, ir viskas sugasa maždaug, androgenai daužo. Bet esmė tame, kad tą patį tau kraują filtruoja. Filtruoja kepenys, filtruoja inkstai. Ir esmė tame, kad jie profiltruos taip, kad kažkur tai jis bus metabolizuotas. Tai jisai bus tikrai žalingas tose pačiose kepenyse ir inkstuose. Todėl kai ieškote ar ne tam tikruose chemikaluose, ta prasme apie tam tikrus steroidus, chemijas, stebėkit, kuris yra metabolizuojasi ir kokią turi activity. Tai pavyzdžiui, jeigu jau matai, kad jisai turi progesterono aktyvumą, tai jisai jau yra, sakyčiau, toksai pavojingas, ar ne, ir turės tikrai šalutinių efektų kažkur daugiau, ne tik kepenyse. Tai vat, ir atsistatymas bus daug sunkesnis. Todėl geriausia žiūrėti kuo trumpesnio half-life'o chemikalus, tokius kaip testosterono propionatas, ar ne, galbūt tie patys steroidų grupės, tokie kaip metanas, ar ne, anadrolas, kuris ganėtinai irgi iš tikrųjų ilgas, bet vis tiek turi apie pusę dienos, kelių valandų tikrai half-life'us. Tie sistemus tikrai išeis ganėtinai greitai ir stebėti, kokius aktyvumus sukelia. Dažniausiai sukelia tik estrogeno aktyvumus. Jeigu matai, kad yra didesnis aktyvumas progesteronui, o beje, praktinis tas realus patikrinimas progesterono, aišku, gali visą tai sustrastinti, kur jie turi aktyvumą, ar ne. Bet realus patikrinimas, jeigu kyla prolaktinas, tai reiškia, kad turi aktyvumą per progesteroną. Nes pirmą pakyla progesteronas smegenyse, ar ne, pradeda gamintis. Ir tada pradės kilti iš paskos ir prolaktinas. Tai pasidarai kraujo tyrimus, jeigu matai, kad kyla prolaktinas, pavyzdžiui, nuo treno, ir jisai puikiai kyla per progesteroną.
Tai vat, ir tuo pačiu vat, ranas žinom puikiai, kad turi daug žalos inkstams, ar ne? Tai vat, žodžiu, siūlau, rekomenduoju vengti tokių kompaundų apskritai. Kuo daugiau paprastų, greitų esterių, greit išeinančių iš sistemos, tuo atsistatymas bus geresnis. Žinoma, yra daug tokių, kurie pasirenka lėtus esterius ir atsistatymas praktiškai yra nedaromas, tiesiog sėdint ir tie, ne, tau ten 35, 40 metų ir tu iš vis ten neplanuoji apie atsistatymus, ta prasme vaikų daugiau nebenori, ar ne, ir sėdint TRT, tai reiškia testosteron replacement terapija. Daug kas rašo, kas tas TRT, kas tas TRT, tai TRT, testosteron replacement terapija. Tai visada sėdint TRT visą gyvenimą ir naudoja tam tikras dozes, kad jos būtų plius minus natūraliam range, ar ne? Tai nuo minimum iki maksimum faktas tenksis vis dar laikyti arčiau maksimum ir stebėti kitus kraujo rodmenis. Nes tiesiog tai svarbu, ar ne? Kad bendra sveikata būtų gera. Tai va, per daug nenukrypt nuo pagrindinės temos apie sarmus. Tai turbūt pasakiau viską, ką norėjau apie sarmus. Sakau, esminis dalykas yra naujokams lengvai pažaisti ir tikrai bus geras naujų atsistatymas. Ir va, tas Vigoro Steve man jo nuomonė apie šitą nepatinka, kad tiesiog nustumė, ar ne? Vietoj to tada hebrantai grinai, kurie nori tiesiog lengvai pažaisti, ar ne? Irgi kažkokią tą formą, nes tikrai nuo sarmų tą formą irgi pasijaus, tikrai pasijaus ir vien natūraliai tą formą galima neblogą padaryti, jeigu tu dirbsi. Bet sarmai tikrai padarys tą formą, tikrai pasijaus ir pasimatys, ar ne? Ir esmė tame, kad nuo jų lengva nulipti. Ta prasme, tu šokiam tiesiog klomido, palaikai mėnesiuką klomidą ir tu atsistatysi puikiai. Ir viskas bus liuks, ar ne? Beje, nerekomenduoju niekam naudoti. Tai šitas panaudojimas būtų tikrai daug sveikesnis negu šokti ant kažkokio leidžiamo testosterono, kur yra pavojinga vienleisis, ar ne, nes gali užtaikyti veną ir yra tokių bairių girdės, kur maždaug atsiranda kažkokie, tarkim, užtaikai veną ir tom veną nuteka kažkur tai iki plaučių, pavyzdžiui, kaip treno kosulys vadinamas, ar ne, bet kurį kompandą leidžiant, aliejos gali patekti į veną, ar ne. Pirmas dalykas, inflammation, uždegimas, vien dėl to, kad tu įdurį susidaryti gali kažkas, ar ne. Vienu įdūrimu taip pat susidaro randiniai audiniai. Vien tik įdurti ir tas įdūrimo procedūra irgi tikrai nėra maloni. Tai maždaug tas žmogus kažką norėtų pradėti, tai jisai turėtų jau tada vietoje sarmų, lengvo šoko panaudojimo, turėtų šokti ant kažkokio leidžiamo ir panašiai. Vėlgi, sveikatą tikrinantis, ta prasme stebint, tai tas sarmas iš dalies yra FDA nepatvirtintas. Tai kaip ir iškart jau iškrenta iš sveikatingumo kažkokio ar sveikatos kažkokio tikrinimus arba sveiko kompaundų pasirinkimo, ar ne? Bet vėlgi, FDA sketčiai apskritai yra. FDA yra sketčiai. Vien dėl to, kad, pavyzdžiui, ECG sugalvojo neleisti. Tai, ta prasme, daug ten yra dalykų, bet geriausia savo galo kiek įmanoma daugiau mąstyti, pasiremti jų tą bazinę nuomonę, ar ne? Tais klinikiniais tyrimais, stebėjai darytis nuomonės, nes daug klinikinių tyrimų irgi yra, dėl to daug kas tą vadinamą tokį sakykime, science-based ar ne, kažkokius dalykus, taip jau labai pradeda netikėti 100% ir tas toks atrodo, ar ne, bet iš tikrųjų yra tiesos tame, nes labai reikės skaityti tiksliai tas studijas. Kiek žmonių buvo atlikta, kaip jie buvo tikrinami, kokie ten tie žmonės ir panašiai, nes pagal nuo to labai daug kas priklauso. Pavyzdys, duok kūdam kažkokiam ar ne, kuris iš vis niekada džime nebuvo lengvo sarmo ir sportuojančiam, ar ne. Visiškai bus skirtingi rezultatai. Tas pats, kaip jie tiksliai atliko tas studijas. Pavyzdžiui, ar jie buvo, ta prasme, 3 mėnesius uždaryti tam tikrose patalpose, kaip ir pastoviai stebimi, ką jie valgo, ką jie veikia, kiek sportuoja ir panašiai. Kiek to intensyvumo padaro per tas treniruotes, ar ne. Ir kita galbūt grupė, kur ten iš vis namo parbrydavo ir dar papildomai valgydavo ir dar papildomai kažką sportuodavo, kur tu jų nesieki. Tai labai sunku tas studijas įvertinti, todėl reikia pilnai stebėti. Ir apskritai tos studijos labai mažai padaryta tokiam realiam praktiniam panaudojimui, ypatingai sportininkams, nes realiai tos visos studijos yra daromos dėl bendros populiacijos panaudojimo tų vaistų. Tai kažkokių realių kultūristam labai sunku rasti. Yra kelios, sakykime, bet sunku labai rasti. Todėl reikia grinai įsigilinti, suprasti tą pagrindinę tokią biomechaniką ar ne, anatomiją, kaip viskas veikia ir kiek galėtų veikti būtent tam tikrų atveju, pavyzdžiui, sportininkų atveju, ar ne. Tai per daug nenukrypstant nuo temos, šiam kur tai bus tiek apie sarmus, jų pasirinkimą, panaudojimą ir panašiai, ar ne. Tai va. Beje, reiktų šitai pradžiai daryti filmuko, bet nerekomenduoju niekam naudoti jokių
sarmų, jokių steroidų, sportuokit natūraliai, kiek įmanoma laikykit sveikatingumą savo tokiam prioritetuose number one, ar ne. Ir dėl visokio cheminių panaudojimų, ypatingai kas yra, sakykime, not legal arba turėtų būti receptiniai vaistai, tai tik tais su savo daktaru konsultuokitės ir panašiai. Jeigu ką. Tai va. Na ką, šiam kartui bus tiek ir iki.